4 komandos buvo panašaus pajėgumo iš tikrųjų, bet mums gal pritrūko jėgų finale, nes kadangi ketvirtį dalyvavo 2 mano komandos, tai kaip ir žaidėjai yra padalinti tarp 2 komandų, tai gale tikrai trūko jėgų. Aš ko gero pirmą kartą taip, kada eina 2 svarbios varžybos vieną po kitų, sunku persiorientuoti nuo vienų priešininkų prie kitų. Čia mes statom uždavinių, kad bet kokią kainą laimėti, bet žaidėjų vaikų tobulėjimui tai buvo tikrai naudinga. Tiek stengiamės, dirbom, treniruotės vis pavargstavom. Pas juos tik vienas žaidėjas vis žaidžia, pas mus komandiškai. Šiandien parodė finalas, kad mes buvom verti. Visas rungtynes turėjom iniciatyvą, tik reikėjo tą parodyti aikštelę. Taip, džiaugiuosi. Vaikai noriai dirba, talentingi yra ir jei bus toks darbas, kaip dabar yra, ypač šitas sezonas, per sezoną turnyruose ir miesto čempionate patyrėm vieną pralaimėjimą, tik tai aš manau daug tikrai, ką sako, aišku, žaisim aukščiausiam lygiui, bus komandos vienodos, bus ir pralaimėjimų, bet visos komandos pralaimi, nugali, tai čia yra natūralu. Aš sužavėtas gerąją tą žodžio prasme, nes tokiuose rungtynėse, arba tokioj sporto šventėje, iš tikrųjų pirmą kartą dalyvauju savo gyvenime. Neįsivaizdavau, kad tiek azarto. Mane labai nustebino tėvai, žiūrovai, kurie čia yra. Atrodo, kad negalima lyginti su Žalgirio arenui, kai vyksta, aišku, bet tiek įsijautė visi, tiek pergyvena. Atrodo, kad čia jau tokios varžybos, kad ten vos ne mini olimpiadą vaikai žaidžia. Tai ta prasme, tai yra super kažkas tokio.